Septynis. Septynis kartus žmonės apsilanko internetinėme puslapyje, kol nusprendžia įsigyti prekį arba paslaugą. Septyni kartai yra daug. Kaip įtakoti, kad jūsų klientai ateitų būtent į jūsų internetinį puslapį? Kaip įtakoti tai, kad jie išsirinks būtent jūsų prekį arba paslaugą? Atsakymas paprastas. Reikia bendrauti su klientu. Ir pradėti su juo bendrauti tada, kai pirmą kartą jis parodo susidomėjimą jūsų įmonė, jūsų prekė arba paslaugą. Pirmą kartą, kai jis užeina jūsų parduotuvę ar jūsų tinklalapį, paprašykite elektroninio pašto adreso. Ir parašykite laišką. Būtent taip prasideda bendravimas su klientu. Ir šiandien aš kalbėsiu apie tai – elektroninio pašto rinkodarą arba bendravimą su klientu paštu. Aš Ilma Nausėdaitė, MailerLite marketingo vadovė. MailerLite – tai kompanija, kuri teikia elektroninio pašto rinkodaros įrankį, leidžianti sukurti ir išsiųsti laiškus. Po to pažiūrėti, kaip jie pasiseka, kaip juos sureagavo klientai. Šiuo metu mes turime 80 tūkstančių klientų visame pasaulyje, kurie kiekvieną mėnesį siunčia 500 milijonų laiškų. Ir šiandien, būtent naudodamasi jų ir mūsų pačių patirtimi, kalbėsiu apie tai, kas veikia elektroninio pašto rinkodariai, kas neveikia, ką reikėtų prisiminti jį naudojant ir ko nereikėtų daryti. Taigi pradėkim. Pirmas klausimas turbūt yra, ar elektroninio pašto rinkodara efektyvi. Ir vis dar atsakymas yra taip, nebejotinai. Tai rodo ir įvairūs statistiniai duomenys, kad netgi Amerikoje kovo mėnesį 16 procentų pardavimų vyko tiesiogiai per elektroninį paštą, gavus žinutę iš ten, ar ne? 91 procentų žmonių vis dar bent kartą per dieną tikrina savo elektroninį paštą. 66 procentai klientų prisipažįsta, kad elektroninio pašto rinkodarai įtakoja jų pirkimus. 70 procentų sako, kad jie visada skaito laiškus, atsiųstus jų mylimiausių įmonių. Manau, ir jūs galite prisiminti bent keletą įmonių, kurių laiškus perskaitote visada. Galiausiai beveik 80 procentų suaugusių 22 valandas per parą šalia savęs turi išmanųjį telefoną. Tai leidžia mums savo klientą pasiekti bet kur ir bet kada. Na, nėra viskas taip paprasta. Yra keletą iššūkių ir apie juos taip pat norėčiau pakalbėti. Tai pirmas, mes gauname gana daug laiškų. Sako, jog vidutiniškai žmogus gauna 416 naujienlaiškų per mėnesį. Iš vienos pusės tai yra daug, iš kitos pusės elektroninio pašto rinkodariai vis dar nesunku išsiskirti, nes daugelis laiškų yra gana panašus. Ir apie tai pakalbėsim vėliau. Galiausiai 50 procentų klientų jūsų laiškus skaito telefonu. Tai yra taip pat iššūkis, ar ne? Kaip jie tai daro, kokiu metu ir kaip atrodo jūsų laiškas telefone. Galiausiai tik 3 procentai klientų yra pasiruošę pirkti, kai gauna jūsų žinutę. Ir jiem prireikia laiko, kol jie galiausiai ir likusi dalis nusprendžia pirkti jūsų prekį arba paslaugą. Jos reikia įtikinti, paskatinti ir rodyti, kad būtent jūs suprantate jų problemas ir galite jas išspręsti. Ir galiausiai vidutiniškai mes sukaupiame dėmesį tik 8 sekundėm. Auksinės žuvelės susikaupia 9 sekundėm. Tai lyg ir juokinga statistika, bet ji rodo, kad mes turime labai greitai sudominti klientą ir pateikti savo žinutę. Taigi, kaip tai padaryti? Dabar trumpai kalbėsiu apie keletą elektroninio pašto rinkodaros ir bendrai internetinės rinkodaros tendencijų, tai, kas populiaru šiuo metu ir kas veikia, ar ne? Tai pirmas dalykas yra tai, kad mūsų pasaulis labai vizualus, mums tai patinka ir dabar labiau negu bet kada mes tai matome ir savo ekranas, ar ne? Mes matome Facebook'e nuotraukas, mes matome naudojimą Pinterest'ą, tas pas Twitter'is, šiuo metu paleido, galima dėti tiek nuotraukas, tiek video. Ir bendrai paėmus žmonės, kai jų paklausi, ką jie norėtų matyti laiškuose, didžioji dalis jų pasako, kad jie norėtų matyti žinutę visų pirma perteiktą vaizdu. Ypač tas rodiklis didelis, jeigu kalbam apie žmonės, kurių amžius nuo 18 iki 29. Jie labiau priima žinutę vaizdu negu tekstu, ar ne?
Tuo pačiu metu reikėtų prisiminti ir atkreipti dėmesį, kiek mes dėsime nuotraukų ir kiek dėsime vaizdų į savo naujienlaiškį. Kuo jų daugiau, tuo jų įtaka yra mažesnė. Taigi, jeigu žinote, kad būtent šitas vaizdas puikiai atspindi, ką jūs norite pasakyti, dėkite į vieną. Nedėkite daug įvairių nuotraukų, kurios galiausiai vėl neleis mums susikaupti ir suprasti, ką norite pasakyti savo klientui. Apie vaizdus klientai taip pat tapo labai, labai išlepę. Jeigu seniau stokinės nuotraukos, tai buvo netgi normalu matyti jas didelių įmonių plakatuose, jų puslapiuose, tai dabar tai kelia šypseną, mes visi jas žinom ir suprantam, kad jau kažkas nusipirko ar ypač nemokamai panaudojo kažkokią stokinę nuotrauką, kurią mes matom jau ne pirmą kartą, tai mums kelia šypseną ir žinom, kad jie nepersistengia galvodami apie mus ir galvodami apie tai, ką jie nori pasakyti. Klientai nori matyti nuotraukas tokias, unikales, nebūtinai profesionales. Ir jeigu pasirinkimas yra tarp nuotraukos padarytos jūsų iPhone'u ir nuotraukos, kuri yra nupirkta internete ir šimtus kartų matyta, tai nebejokit, dėkit tą, kuri yra paprastesnė ir žmonės ją labiau sureaguos. Tokias mes jas matom ir mums tai yra norma. Mes savo naujienlaiškę taip pat naudojame nuotraukas, kurios atspindi tiesiog mūsų gyvenimą. Mes nebijome papasakoti, kokia tai yra mūsų įmonė, kad mes esame iš Vilniaus, kad mes taip pat nesame dideli ir dalinti savo patirtimi, kaip esame ten, kur dabar ir kaip nuėjome iki čia, ar ne. Tai mes taip pat skatiname klientus irgi siųsti unikalias savo nuotraukas, rašyti savo blogų įrašus apie tai, ką jūs išmanote, kas jums artima ir ką patys patyrėte. Žmonės labai jaučia tai, kad tai yra dalis širdies ar ne, įdėta į jūsų laišką, jūsų turinį, kuriuo dalinatės. Toliau, jeigu kalbame apie šituosgi vaizdus, tai naujienlaiškiuose labai populiaru, paskutiniu metu yra gifai. Kadangi juos rodo didžioji dalis elektroninio pašto programų, gifai tai yra judantis vaizdas, kuris tikrai nustebina, atkreipia dėmesį ir galbūt, kai pamatome, kaip bėga kava, perskaitome toliau visą žinutę apie Kostą kavą, ar ne. Kitas pavyzdys House of Cards, nežinau, kiek iš jūsų žiūrite šį serialą, bet šis naujienlaiškis tikrai vertas dėmesio ir gavęs tokį naujienlaiškį, tai ne tik nustepsi tuo, kaip jis atrodo, bet nebejoju, kad juo turbūt net pasidalinsi su savo draugais ir ta žinutė išplis net labiau negu tiesiog išsiuntus paprastą naujienlaiškį ir paprastą tekstinę žinutę, ar ne? Kitas variantas, paprastesnis, tai, ką daro lietuviai ir taip pat labai veikia, tai yra nuotrauka ir ant jos uždėta ikona, play ikona ar ne, rodanti, kad paspaudus šią nuotrauką, klientas, jūsų skaitytojas galės pamatyti video. Tai labai gera priemonė, jeigu norite paskatinti jūsų klientų žiūrėti jūsų sukurtus video, ar ne. Dar vienas variantas yra dėti nuorodą, iš kurios susiformuoja gifas ir žmogus mato tokį nepilną vaizdą to video, kurį pamatys paspaudęs. Mūsų klientai, ypač tie, kurie dirba su renginiais, būtent tokio tipo gifai labai veikia ir labai tikrai skatina jų skaitytojus paspausti, peržiūrėti galiausiai garbanoto bosisto naują klipą ir galbūt tada ateiti į koncertą, ar ne? Kita tendencija tai yra buvimas žmogumi. Gal tai skamba kiek neįprastai, bet šiuo metu labiau nei bet kada įmonės rodo savo vadovus, savo darbuotojus ir akcentuoja tai, nes žmonės vis tik linkia bendrauti su žmonėmis, ne tik su prekiniu ženklu, ar ne? Ir beveidės kompanijos šitoj konkurenciniai kovoj labai labai sunkiai atsilaiko, yra pavyzdys puikus yra Apple kompanija ir Samsungas, ar ne? Samsungo vadovų mes nežinom, apie Apple mes žinom labai daug
Ir dėl to mums labai lengva susitapatinti su jais ir galiausiai dėl to pirkti jų produkciją, ar ne? Tai naujienlaiškiuose būti žmogumi nėra taip sudėtinga, bet dažnas taip pat tai užmiršta. Tai pradėkime nuo siuntėjo. Manęs dažnai klausia, ką daryti, kad būtų daugiau atvertimų jūsų laiškų. Ir ką klientai reaguoja, kai atidaro laiškus. Tai ką tikrai reaguoja, tai reaguoja į siuntėją. Jeigu siuntėjas yra mama, nesvarbu, kaip vadinasi laiškas, mes jį perskaitysim. Jeigu siuntėjas yra princas iš Somalio ar Nigerijos, labai tikėtina, kad mes netidarysim, jį iškart išsiusim, ištrinsim arba iškart netgi pažymėsim, kad yra spamas. Taigi siuntėjas labai svarbu, kadangi būtent pagal tai klientas spręs ar atidaryti laišką ar ne. Siuntėjais turi atpažinti ir turi žinoti, ko iš jo tikėtis. Taigi siuntėjai gali būti vairūs, tai gali būti jūsų įmonė, bet kuo toliau, tuo dažniau mes matome, kad siuntėjai yra žmonės ir yra, aš siunčiu laišką pasirašydama, kad yra Ilma iš Miller Lite, ar ne? Matote skaidrėse taip pat, kad vienas variantas yra tiesiog Twitteris atsiunti, ar ne, kažką, ar The Home Depot, kartu tai yra Alexandra at Mintbox. Ir jeigu juos jo žinote, tikėtina, kad jūs labiau sureaguosite dėl to, kad yra, na, žmogus tau nori kažką pasakyti. Baisiausia, ką galima padaryti elektroninio pašto rinkodarai, nes aš tai traktuoju kaip bendravimą su klientais, tai jeigu jūs norite su jais bendrauti, jokių būdų nesiųskite laiškų iš elektroninio pašto adreso, kurio pavadimas noreply@kažkas.com ar .lt, ar ne? Vienas iš pavyzdžių, užsienio kompanija, tyčia pasirinkau užsienio kompaniją, kad niekas neįsižeistų, tai jie prašo, kad klientai dalintųsi, kaip jam patiko apsistoti jų viešbutyje, kartu pats elektroninio pašto adresas yra do not reply, neatsakyk. Tai natūralu, kad šiuo atveju gal neatstebėjosi, kad gavo mažai atsakymų, na, jeigu netkreipė dėmesį tiesiog į tai, kad pati žinutė vis tik daug pasako, kad gal jam ne taip įdomu tą nuomonę, kaip jie čia tai deklaruoja savo naujienlaiškį, ar ne? Kitas dalykas, aš manau, kad labai daug parodantis, kai jūs gaunate atsakymus. Aš visą laiką džiaugiuosi gavus atsakymą, taip, nes tai, kai siunti laišką keliem šimtam, keliem tūkstančiam ar ne dešimtim tūkstančių žmonių ir gauni atsakymą, supranti, kad jie nori su tavim bendrauti. Jie tave traktuoja kaip pažįstama galbūt, kuriam nori pasakyti, kaip kažkas jiem tiko, netiko, patiko ar ne. Ir nebijokite, atsakymų niekada nebus labai daug, bet būtent jie motyvuos jūs toliau būti naudingais ir toliau bendrauti žmogiškai su savo klientais. Dabar pateiksiu keletą pavyzdžių lietuvių įmonių, kurie, manau, labai sėkmingi pavyzdžiai, kaip atrodo, kaip gali atrodyti ir atrodo naujienlaiškiai. Pirmasis tai yra Livin, sveikų produktų elektroninė parduotuvė ir tikra parduotuvė, ne, jie ir fizinės parduotuvės turi, jie elgiasi labai protingai, kartu į naujienlaiškį traukdami jų įkūrėjos knygą apie sveikus produktus ir ne tai, kad knygą, jie kiekvieną kartą įdeda knygos ištrauką. Taip skatindami kiekvieną kartą skaitytojus vėl atsidaryti naujienlaiškį, gauti kitą ištrauką ir natūralu, kad perskaitė knygą ir išsiaiškinę, ką reikėtų valgyti, kaip maitintis, jie tikriausiai tos produktus pirks būtent iš Livin parduotuvės, ar ne? Toliau Chop Chop, tai kulinarijos virtuvė, esanti Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Ir savo naujienlaiškiuose kviečia į savo renginius, bet kartu apačioje galite matyti, kad yra Chop Chop rekomendacijos ir atradimai. Šiuo atveju jie dalinasi filmu, kurį rodė per kino pavasarį, Atrandant Gastoną, tai yra filmas apie kulinariją. Ir jeigu tikrai randate ir žinote įdomios informacijos, kuri galėtų būti jūsų skaitytojam, galbūt nėra tiesiogiai susijusi su jūsų įmonės veikla, ar sakykime, su jūsų pačia įmonė, bet su jūsų rinka, dalinkite su tuo. Klientai tikrai tai vertins. Ir galiausiai gal tikrai tą patį naujienlaiškį persiųs savo draugams, pažįstamiems ar pasidalins jo socialiniuose tinkluose. Dar vienas pavyzdys – Fėjos namai. Tai yra elektroninė parduotuvė, kuri pardavinėja namų tekstilės gaminius. Ir savo naujienlaiškiuose jie kviečia nueiti į nedidelius žurnalus
tam tikrom temom. Šiuo atveju tai yra trumpas gidas vyrui, kaip turėtų atrodyti tavo mėgamasis. Pati žurnalai yra, nežinau, gal 10 puslapių, jie tikrai naudingi, aktualūs, natūralu, kad juose yra kažkiek informacijos apie tai, ką jie pardavinėja, bet pati informacija nėra pateikiama, kad pirk nespigu, ar ne, pirk todėl, kad tau tai gali būti naudinga ir reikalinga. Dar vienas pavyzdys tai yra dizainerės Eglės Žemytės naujienlaiškis, kuriame irgi taip pat neįkyriai perša savo nuomonę, tiesiog pasidalina tuo, kas bus madinga vasarą ir kaip galbūt reikėtų derinti rūbus ir ką reikėtų įsigyti, jeigu nori, kad rūbas tiktų ir ofise ir po darbo nuėjus kokteilio, ar ne. Kitas pavyzdys yra leidykla Nieko rimto, kuri taip pat deda naujienlaiškį ne tik knygas, bet šiuo atveju deda 5 priežastis, kodėl vaikams reikalinga poezija, kodėl reikalingos eiliuotos knygos. Galima paspausti ir daugiau, paskaityti straipsnius apie tai, kaip veikia poezija vaikus. Natūralu, kad gale naujienlaiškio yra knygutės, kurias jie rekomenduoja vaikams. Dar vienas pavyzdys tokia.lt naujienlaiškis, kuriame jie dalinasi savo skaitytojų darbais. Savo skaitytojų istorijos, savo skaitytojų nuotraukos yra puiki medžiaga, kadangi jūs taip tampate dar artimesni su jais. Jūs parodote, kad jums rūpi, ką jie daro. Ir galiausiai toks naujienlaiškis taip pat sulauks didelio dėmesio, kadangi jūsų skaitytojai juo dalinsis ir džiaugsis, kad būtent jų darbai yra viduje. Dar viena tendencija, jeigu seniau mes vis diskutuodavome, ar elektroninio pašto rinkodara mirusi, ar žmonės skaito laiškus, ar vis tik dabar socialinė medija yra tai, kur žmonės leidžia laiką, tai dabar, manau, kad tos diskusijos vis mažiau, visi suprato, kad vis tik kartu tai veikia geriausiai. Ir didžiausias elektroninių paštų siuntėjas pasaulyje yra būtent Facebook'as, kuris taip skatina ateiti jų tinklalapį žmonės, kurie naudojasi Facebook'u rečiau. Taigi, kai siunčiate naujienlaiškį, neužmirškite apačioje ar kažkur įdėti informaciją apie tai, kokiuose socialiniuose tinkluose gali apie jūs rasti informaciją klientai. Galbūt vienam yra labiau priimtina jūs sekti Facebook'e, kažkas galbūt yra aktyvesnis Twitter'yje, tai nebijokite nusiųsti jų ten ir kad jie ten galėtų su jumis bendrauti artimiau ar ne. Kai kam galbūt priimtinas tas pats naujienlaiškis, bet tiesiog visą laiką kviečiame įdėti ikoną ir netgi parašyti, kad kviečiame draugauti su mumis vienur ar kitur, ar ne. Lygiai taip pat reikia prisiminti, kad socialinės medijos visos, socialiniai tinklai nėra tai, kas mums priklauso. Jeigu mes turime net 100 ar 1000 sekėjų, kiekvieną kartą Facebook'ui pakeitus algoritmą, mums juos pasiekti vis sunkiau, todėl mes skatiname savo klientus Facebook'e dėti naujienlaiškio formą, kad surinktumėte savo gerbėjų, savo fanų, sekėjų, elektroninio pašto adresus ir kars nuo karto galite netgi parašyti įrašą, kad rytoj siūsų naujienlaiškį, ar tikrai jau esate jam užsiregistravęs ir tiesiog įdėti nuorodą, kad žmogus galėtų tai padaryti. Dar vienas dalykas, kad žmonės vis labiau ir vis dažniau skaito laiškus ne per kompiuterį, bet per telefoną ar planšetę. Ir jie yra gana žiaurus, kalbant apie naujienlaiškius, iš tos pusės, kad jeigu jūsų laiškas telefone prastai atrodo, iš tos pusės, kad jis yra nepritaikytas mobiliam įrenginiui, reikia didinti tekstą, kad galėtum perskaityti, stumdyti įvairiai ikonos, kad suprastum apie ką čia. Tai žmonės didžioji dalis 80% tiesiog ištrina, kai kurie jo atsisako, bet tikrai retas, tik kas 10 žmogus tą patį laišką bus linkęs dar atidaryti ir kompiuterį ir perskaityti taip, na, perskaityti tai, ką jūs norėjote pasakyti. Todėl žinokite ir kreipkite dėmesį, kaip jūsų laiškas atrodo telefone, nes vis tik vis dažniau žmonių būtent taip skaito savo elektroninį paštą peržiūrę.
Kartu su tuo atina tam tikri niuansai, kad telefone laiškas tampa ilgesnis. Tame nieko nėra blogo, kadangi mes telefone visą informaciją skaitom taip, kad mes tiesiog scrollinam. Ir jeigu seniau sakydavome, kad tas call to action mygtukus, kad skatinančius kažką daryti, reikėtų dėti viršuje ir pačioje, laiško pačioje. Tai šiuo metu sakoma, kad reikėtų dėti ir viduryje, kadangi jeigu jūsų klientas skaito laiškus per telefoną, tai dažnai tas skaitimas yra toksai, kad mes nueinam į apačią ir tada grįžtam į vidurį, ar ne? Grįžtam ten, kur mums pasirodė, kad yra įdomi informacija. Ir dabar apie klaidas, apie tai, ko nereikėtų daryti, apie prarastas galimybės ir truputėlį plačiau, ar ne? Tai pirmoji klaida yra nerinkti elektroninio pašto adresų. Aš manau, kad tikrai pirmą kartą sutikus klientų nepabijokite paprašyti to elektroninio pašto adreso, tai padaryti ne taip sudėtinga. Jūs galite turėti tą pačią planšetę savo ofise parduotuvėje, jeigu yra fizinė parduotuvė, ar ne? Galite padėti gražią knygą, kurioje renkate elektroninio pašto adresus. Jeigu nenorės, neduos, bet paprašyti visą laiką galite, ypač jeigu kartu pasakysite, ką jūs jiems siūsite ir pasakysite, kad ta informacija jiems bus naudinga. Manau, kad būtina savo tinklalapyje rinkti e-mailus. Tam, kad žmonės aktyviau tai darytų, galite kažką pasiūlyti. Šiuo atveju Travel Planet, užsisakius jų naujienlaiškį, jie išsiunčia knygą apie išskirtines keliones. Ir taip, aišku, jie pasiekia savo segmentą. Jeigu žmogui įdomu knyga apie išskirtines keliones, jis nebejotinai nori keliauti ir mėgsta keliauti, ar ne? Dar vienas pavyzdys yra sporto klubas Good Life, kurie jau pirmame puslapyje pačiame viršuje siūlo išbandyti sporto klubą nemokamai ir taip gauna žmonių elektroninio pašto adresus. Būtent tą surinkimo formą aš rekomenduoju dėti, jos neslėpti kažkur apačioje ar šone, dėkite ją gana aukštai puslapyje ir tai yra tiesiog jūsų kliento apisprendimas, ar jis paliks jums savo elektroninio pašto adresą ar ne. Jūs pasiūlykite. Ir jeigu klientas jau atėjo iki jūsų puslapio, tai tikėtina, kad jam įdomu, kuo jūs užsiemate, ką jūs veikiate ir galbūt jis norėtų daugiau gauti informacijos apie jus. Antra klaida ir gal net baisesnė klaida, tai yra siūsti laiškus retai arba jų nesiūsti visai. Čia tas pats, kaip paprašyti merginos telefono ir kitą dieną nepaskambinti. Nepaskambinti galiausiai visai. Jeigu aš sugaišau laiką, rašiau savo elektroninio pašto adresą, tai tikėtina, kad aš tikrai noriu gauti iš jūsų naujienas ir gauti tai, kuo gyvena jūsų įmonė. Tai šiuo atveju būtinai išsiūskite, nes tai yra tai, ko jūsų klientas laukia. Kalbant apie siuntimą retai, dažnai elektroninio pašto rinkodara siejama su tuo, kad aš nenoriu kliento spaminti ir nenoriu būti pernelyg įkyrus, tai aš siūsiu rečiau kartą per metus ar du kartus per metus. Šiuo atveju susidursite su netikėta problema, kad klientas gali būti apie jūs užmiršęs. Gali nebeatpažinti jūsų vardo ir sureaguoti taip pat kaip į Somalio princą, ištrinti ar net pažymėti kaip spamą. Taigi mes rekomenduojame siūsti klientam naudingą informaciją bent kartą per mėnesį, tik tam, kad klientas prisimintų, kas jūs tokie esate ir kuo jūs užsiemate. Trečia klaida – tai nenaudoti automatinių laiškų. Kas yra automatiniai laiškai? Tai yra laiškai, kurie ateina, sakykime, iš karto užsiregistravus. Tai yra labai paprasta ir šiuo atveju labai labai naudinga. Nes būtent pirmieji laiškai tik užsiregistravus yra tie laiškai, kuriuos klientai atidaro ne mažiau nei 50%. Tai mes matome patys ir matome klientų rodiklius, ar ne? Tai šiuo atveju aš rodžiau jums sporto klubą Good Life. Tai iš karto užsiregistravus klientas gauna tokį laišką, kuris skatina išsirinkti trenerį, su kuriuo jie treniruosi sporto klube. Tuo metu, kai žmogus vis dar labai nori su jumis bendrauti, jie gauna laišką, jis registruojasi ir jie išnaudoja tą momentą, ar ne? Taip pat ir Travel Planet iš karto gauna
visi laišką apie tą knygą, kurią gali atsisiųsti, kartu su tuo informacija apie naujausias keliones, kurios galbūt galėtų sudominti skaitytojus. Dar vienas pavyzdys – pasakos kino teatras, kuris irgi iš karto padėkoja žmonėms, kad jie užsiregistravo naujienlaiškiui, skatina prisijungti prie jų Facebook'e, nes galbūt būtent Facebook'e mes ieškom informacijos apie tai, ką mes veikiame laisvalaikiu, ir galiausiai informuoja apie tai, kokius naujus filmus šiuo metu rodo kino teatras pasaka. Iš karto atsiprašau visų vegetarų. Tiesiog dabar papasakosiu trumpą pavyzdį, kaip aš reaguoju tai, kai man žmonės sako, kad jiem nereikia elektroninio pašto rinkodaros, kad tai yra ne jų klientam, kad jie nežino, kas siūsti, neturi, kas siūsti ir nenori jų spaminti, ar ne, nenori įkirėti. Aš patikiu pavyzdį amerikiečių mėsininko, kuris turguje, čia nėra jo nuotrauka, bet nepaisant to, irgi mėsininkas, ar ne, tiesiog dideliame turguje šis mėsininkas pardavinėja jautieną ir iš kiekvieno pirkusio paprašo elektroninio pašto adresu. Grįžęs namos, jis jos suveda ir jis turi, kaip čia, tų welcome laiškų ar tų pirmųjų automatinių laiškų visą seką, visą seriją. Ir jo klientai kartą per savaitę gauna laišką apie tai, kaip gaminti jautieną, kaip išsirinkti jautieną, kaip ją paruošti. Viskas, kas susijęs su jautiena. Ir taip paprastai tas mėsininkas didžiuliame turguje tampa tau artimesnis, tampa tau žmogus, kurį tu iš karto atkreipsi dėmesį, nes prisiminsi, taigi jis tau rekomendavo tą receptą ir galbūt tau pavyko teisingai iškepti tą mėsą ir skaniai pavakarniauti, ar ne? Tai tokie paprasti pavyzdžiai netgi vieno žmogaus versle, manau, kad veikia ir leidžia išsiskirti netgi didelėje minioje, kur galbūt išskirtinumai gyti ne taip paprasta. Kartu su tuo aš parodysiu, mes taip pat siunčiame welcome laiškų, tų pasisveikinimo laiškų seriją, siunčiame jį ne vieną. Ir tiesiog parodysiu pavyzdį, kaip tai atrodo. Tokį laišką mes siunčiame iš karto po registracijos. Jame yra filmukas, iš filmuko padarytas gifas apie tai, kaip reikėtų naudotis mūsų platformą. Įdedame veidus ir kontaktus tų, su kuriais teks bendrauti klientui, jeigu iškils kokių klausimų. Ir skatiname, jeigu turi kažkokių klausimų, kad rašytų mums ir mes būsime jam naudingi, ar ne? Galiausiai, kitą dieną, jeigu vis dar nepradėjo naudoti mūsų platformą, mes siunčiame laišką apie tai tiesiog 3 žingsniai, ką reikėtų daryti. Trečią dieną jie gauna laišką apie naujienlaiškių pavyzdžius, apie tai, ką sukūrė mūsų kiti klientai ir galbūt jie galėtų pasisemti kvėpimo ir tai panaudoti savo laiškuose. Ketvirtą dieną jie gauna laišką su mūsų klientų atsiliepimais. Mūsų klientai labai įvairūs, nuo menininkų iki elektroninių parduotuvių, ir kiekvienas produktą atranda kažką savo ir kas jam padėjo ir kas jam buvo svarbu. Taigi tuo mes pasidalėme su klientais, kurie užsiregistravė. Ir galiausiai išsiuntus pirmą laišką, kadangi mes jį pasveikinam, nes tai yra, na, žinom, kad netgi netaip lengva padaryti jį sukurti, ir galiausiai išsiųsti. Ir kartu siunčiame jo naujienlaiškų statistiką, kaip jam pasisekė ir kalbam apie tai, ką galbūt reikėtų pakeisti ir kas suveikė ir kas nelabai, ar ne? Dar vienas pavyzdys – mūsų klientas iš Londono, Dodžio app. Tai yra aplikacija apie Londono renginius ir Londono neįprastas vietas. Tai jie siunčia va tokį tekstinį paprastą laišką klientam, kurie 4 savaitės nebesinaudojo jų aplikaciją. Labai žmogiškai, labai paprastai, jų kūrėjas paklauso, kodėl jie nebesinaudoja ir skatina juos grįžti. Šį laišką jie išsiuntė 7000 žmonių, atidarimo rodiklis buvo 80%, tai yra didžiulis atidarimas. Ir galiausiai jie gavo netgi 200 atsakymų, tikrų atsakymų iš šį laišką, kuriame žmonės rašė, kodėl nebesinaudoja, kas tiko, galbūt jie nebegyvena Londone ir panašiai. Jie patys sako, kad tai buvo visiškai unikali ir labai labai naudinga informacija jiems, nes kas geriau gali pasakyti, ką reikėtų tobulinti tavo produktą, jeigu ne tie klientų, kurie naudojasi ar naudojosi ir nusprendė to nebedaryti.
Taigi tikrai klauskite ir norėkite gauti iš klientų tą grįžtamąjį ryšį, kad paskui galėtumėte jį panaudoti tobulindami savo produktą ar verslą. Taigi būtent ketvirta klaida yra apie tai. Tai yra baimė klausti klientų nuomonės. Dažnai mes manom, kad mes juos pažįstam, mes manom, kad tiesiog darysim, kaip mes jaučiam. Vis tik kars nuo karto yra gerai paklausti, ar mūsų intuicija mūsų neapgauna, ar tikrai mūsų auditorija yra būtent tokia, kokią mes įsivaizduojame. Nebijokite siųsti anketų. Anketą žmonės mėgsta, tol, kol jos yra nepernelyg didelės, kol jie supranta, kam ta anketa buvo siųsta ir kol jie tiki, kad tai bus naudinga. Šiuo atveju mes prieš porą mėnesių siuntėme savo anketą klientam ir siuntėme du variantus. Vienas buvo tekstas, kuriame aš jam rašiau, kodėl mes ją siunčiame ir kad norime tobulinti savo produktą. Antroji tiesiog buvo 10-balė skalė, kurie galėjo įvertinti, kaip labai jie būtų linkę rekomenduoti mūsų produktą savo klientui. Gal galite pabandyti atspėti, kuris geriau suveikia laiškas. Suveikia B variantas iš tos pusės, kad atidarymai buvo labai panašus, atidarė apie 40% žmonių laiškus, kadangi ir siuntėjas, ir pavadinimai laiškų buvo tokie patys. Tačiau būtent šitas laiškas buvo tai, ką labai jie sureagavo, nes tai buvo labai paprasta paspausti vieną iš mygtukų. Ir pusė žmonių atsidariusių laišką ir baigė pildyti anketą. Po to, po šito laiško paspaudus kažkurį vieną iš skaičių, jie atsidūrė pilnoje anketoje, buvo tikrai labai trumpa ir mes jų neapgaudinėjome. Sakėm, kad tai užtruks 3 minutės, kad anketoje tik 10 klausimų. Pradžioje aš šiek tiek baiminausi, kad galbūt jie galvos, jog tai apgavystė. Pradžioje laiškas atrodo lik vieno klausimo anketa. Tada reikia atsakinėti į daugiau klausimų, nepaisant to, didžioji dalis baigė pilyti anketą ir ją mum išsiuntė. Kaip mes reagavome vėliau? Reagavome taip, kad visų pirma sureagavome patį pirmą klausimą, kaip labai jie būtų linkę rekomenduoti savo draugui mūsų produktą. Visi tie, kurie mus įvertino mažiau nei 7 balais, gavo asmeninį laišką iš mūsų customer supporto, žmonių, kurie bendrauja su klientais ir paklausė, kas atsitiko blogai. Jeigu toks balas duodamas, tai matyt buvo kažkokių problemų ir būtų gerai, kad mes jas išspręstume. Galiausiai tie, kurie atsakė 7 ir 8 balais, gavo daugiau informacijos apie mūsų produktą, apie galbūt tam tikras dalykus, ko jie nepastebėjo, ką būtų galima panaudoti. Ir 90 tai yra tie, kurie yra lojalūs klientai. Tai yra tie klientai, kurie ne tik lojalūs, bet jie linkę kalbėti ir rekomenduoti mus. Mes juos tikrai labai vertinam ir džiaugiamės, kad vis tik didžioji dalis buvo tų, kurie paspaudė šitos balus. Jie gavo tokį laišką iš mūsų įkūrėjo, kuris padėkoja, kad palaiko mus ir mūsų produktą ir kartu paprašė, kad pasidalintų tą meilę socialiniuose tinkluose, tiesiog paspaustų vieną ar kitą mygtuką ir apie mus, kad mus naudoja, pasakytų savo draugam. Tai labai paprastas pavyzdys, kaip taip pat didinti žinomumą ir tai nekainuoja, na, iš esmės nieko. Galiausiai 5 klaida, tai yra neleisti atsakyti naujienlaiškio. Nežinau kodėl, bet dažnai mes labai bijome tų unsubscribe skaičių. Aš nemanau, kad yra kažkas blogo. Matote pačioje, gepas, didžiulė tekstą rašo unsubscribe, galite atsakyti naujienlaiškio. Jeigu klientui tikrai neaktualu, ką jūs siunčiate, tai nebandykite slėpti to mygtuko. Tegu atsisako. Svarbiausia tiesiog savo klientų duomenų mazę auginti nuolat ir joje turėti tuos, kuriem aktualu, ką jūs siunčiate. Jeigu nenorite su jais taip greitai atsisveikinti, tai galite paspaudus tą mygtuką juos nuvesti kažkokią anketą, kurioje galėtų pasirinkti galbūt dažnumą, ar ne? Galbūt kaip dažnai nori gauti, ar kažkokią tematiką, kurią norėtų gauti naujienlaiškį. Galiausiai 6 klaida ir, manau, gal net esminė ir viena didžiausių klaidų yra tai, kad nepritaikytas tinklalapis arba blogos nuorodos.
Vienas dalykas yra gauti mobiliam pritaikytą naujienlaiškį. Kitas dalykas, dažnai iš naujienlaiškio mes bandome nukreipti savo klientus į tinklalapį, ar ne? Ir net jeigu mobiliam bus pritaikytas jūsų naujienlaiškis, bet galiausiai nuorodo ves į puslapį, kuris nepritaikytas mobiliam įrenginiui, tai bus tikrai labai nemaloni patirtis klientų ir natūralu, kad jis nieko nepirks ir nebandys didinti teksto ir skaityti ir panašiai. Tiesiog uždarys, ištrins ir na, gali būti, kad netgi neigiamai apie jūs atsilieps kitą kartą kitiem, ar ne? Lygiai tas pats yra su nuorodomis. Atidžiai pažiūrėkite, kokias nuorodas dedate ant paveiksliuko, ant teksto, nes šiuo atveju tai yra e-mailas, kurį aš gavau. Ir aš paspaudžiau šią nuotrauką, o patekau į puslapį, kuris yra apie salotas, ar ne? Tai nesitikėkite, kad klientai nuėję į bendrą jūsų puslapį dabar ieškos informacijos apie tai, ką jūs siuntėte naujienlaiškyje. Tiesiog tikrai atidžiai pažiūrėkite ir tikrai teisingai sudedate visas nuorodas. Vienas iš pavyzdžių tai amerikiečių kompanija Ryan Solutions, kurie netgi atskirą landing page'ą padarė tiem žmonėm, kurie spaudžia nuorodas esančias visai apačioje naujienlaiškio ir aš manau, kad yra nuostabi patirtis tiem, kurie spaudžia apačioje ir tikrai visi nustemba, kai atsidaro tik jiem padarytas tas landing page'as apie juos ir taip Ryan Solutions tikrai sulaukė daug teigiamų atsiliepimų, gavo daug žiniasklaidos dėmesio ir galiausiai žmonės tuo dalinasi socialiniuose tinkluose. Dabar pakalbėkime apie tai, kas yra sėkmė elektroninio pašto rinkodaro ir kaip reikėtų ją išmatuoti. Įprasta sakyti, jog sėkmė tai yra aukšti rodiklė, ne? Tai jūs norite tikrai 100% atvertimų savo laiško, tai nusiųskite laišką savo mamai. Šiaip prieš 10 metų, man atrodo, jau atsirado toks terminas kaip banner blindness, ne? Kad mes jau kaip taip įpratom matyti iš šonų esančius banerius, kad juos nebekreipiame dėmesio ir skaitome tekstą visai neužkliūdami už jų, ar ne? Manau, kad šiuo metu gali atsirasti naujas terminas, kalbantis apie tai, kad mes nebekreipiame dėmesio, kiek yra neperskaitytų laiškų mūsų pašto dėžutėje. Mes jau gauname tikrai gana daug. Ir jeigu prieš 10 metų, net prieš 5 metus, man nebuvo įprasta matyti bent kelių neperskaitytų laiškų, dabar keli šimtai neperskaitytų laiškų yra visiškai normalu. Ir abejoju, manau, kad ne man vienai. Taigi, susitaikite su tuo, kad nebus klientų, kurie tikrai viską skaitys. Ir čia patikiu lentelę, kad įsivaizduotumėte, apie ką mes šnekam, kokie būna atidarimo rodikliai, paspaudimų vidurkiai ar ne, atsisakymo vidurkiai, nes tai vis tik kinta priklausomai nuo jūsų teikiamų paslaugų. Kokios kelionių agentūros yra labiau skaitomi jų naujienlaiškiai, šiuo atveju pardaviminiai ar paslaugų naujienlaiškiai skaitomi truputėlį mažiau. Realiai turbūt reikėtų tikėtis apie 20% atidarymų ir apie 0,5% paspaudimų. Bet visų pirma, tai reikėtų lyginti ne su ta lentele, kur aš prieš tai rodžiau, bet lyginti su tai, kaip tiesiog su pokyčiais, rodiklių pokyčiais jūsų asmeniniu, ar ne? Jeigu buvo atidarymas 20 ir netikėtai nukrito iki 10, tai žinoma, reikia atkreipti dėmesį ir pažiūrėti, ką jūs darėte tame laiške, kas nepatiko klientui. Lygiai taip pat kreipite dėmesį, kad padaugėjo paspaudimų, padaugėjo atidarimų ir ta sėkminga praktika toliau vadovaukitės. Tai aš manau, kad pokyčiai yra svarbiausias dalykas. Dar vienas rodiklis, apie kurį kalba vis daugiau, tai yra open reach arba atidarimo pasiekiamumas. Tiesiog matuojamas laiškų atidarimas arba paspaudimas per tam tikrą laikotarpį. Sakykim, aš pardavinėju džinsus, ar ne? Natūralu, kad žmonės neperka džinsų kiekvieną dieną ir man nereikia, kad kiekvieną dieną ar kiekvieną savaitę atidarinėtų mano naujienlaiškį. Man užtenka, kad jie, kai nuspręs vėl įsigyti džinsus, atidarys mano naujienlaiškį. Tai šiuo atveju man užtenka išmatuoti, kad per 6 mėnesius iš mano turimos duomenų bazės, mano skaitytojų, toks procentus skaito mano laišką ir vis dar yra aktyvus.
Lygiai taip pat reikėtų žinoti, kiek jų per 6 mėnesius nekarto netidarė jūsų naujienlaiškio ir taip, į tai taip pat būtų gerai sureaguoti, nusinčiant galbūt kažką papildomą nuorodą arba paklausti, kas atsitiko, kodėl jiems tai nebeįdomu. Dar vienas rodiklis, kuris yra gana svarbus, tai yra skaitimo aplinka. Žinokite, kaip jūsų klientai skaito laiškus ir pažiūrėkite, ar tai yra kompiuteris, ar tai yra mobilus įrenginiai ir atsižvelgiant į tai reaguokite, kurdami savo naujienlaiškus. Nes vienaip mes skaitome naujienlaiškus per kompiuterį, dažnai mes būname ramioje aplinkoje, mes patogiai sėdime, ar ne, visiškai kitaip mes jo skaitome, jeigu skaitome per mobiliuosius įrenginius, tai vyksta labai nepastoviai, labai mes nesusikaupę, mes galbūt vairuojam, mes galbūt laukiam, mum nuobodu. Tai tiesiog pažinokite savo klientą ir žinokite, kaip jie būtent yra įpratę skaityti naujienlaiškius. Ir dar truputėlį keletą pavyzdžių apie tai, kad naujienlaiškius žmonės pradėjo traktuoti kitaip ir savo elektroninio pašto dėžutę pradėjo traktuoti truputėlį kitaip, negu, sakykime, prieš kokius 5 metus. Čia yra mano pašto dėžutė ir dažnai aš ją traktuoju kaip paieškos sistemą. Aš esu įsiregistravus gauti naujienlaiškius visų meno muziejų galerijų, man patinka menas. Ir tai tikrai nereiškia, kad aš juos visus perskaitau. Tiesiog kiekvieną kartą, kai aš planuoju eiti parodą, aš įsivedu meno parodą ir gaunu informaciją visą apie iš tų muziejų ir iš tų galerijų, kurios man asmeniškai įdomios. Šito man suteikti negali Google, sakykime, ar ne. Tai vis dažniau yra pastebima, kad būtent, kai man reikės pirkti džinsus, aš vesiu džinsai į savo elektroninio pašto programą ir būtent taip vykdysiu paiešką ir truputėlį kitaip, sakykime, elgsius naujienlaiškais, negu buvo įprasta seniau. Dar vienas pavyzdys yra Booking.com. Aš dažnai keliauju ir naudojuosi Booking.com. Tai jie siunčia man laiškus turbūt kas antrą dieną ir tai vėl yra mano pašto dėžutė, kaip matote, nei vienas jų netidarytas. Aš tiesą sakant, žinau, ką aš ten pamatysiu ir nepaisant to, kai keliauju ir kai vėl man reikia užsiregistruoti ir viešbutyje jį rasti, tai aš darau lygiai tą patį, vėl nueinu Booking.com, kadangi aš tą vardą prisimenu, aš kiekvieną kartą gaunu gerą servisą, man priimtina servisą ir nepaisant to, kad aš jų neskaitau, aš matau pavadinimus ir tai lieka kažkur pasąmonėje, ar ne, kai man reikia jų paslaugų. Vienas įdomus tyrimas, jie būtent tyrė naujienlaiškius, kurie nebuvo atidaryti. Naujienlaiškiai būtent mėlyna linija matote, kada jie buvo išsiusti. Ir oranžinė linija rodo kaip suveikia kartu su paieškos sistemomis. Tai net jeigu jūsų laiško netidaro, faktas, kad jie pamato jūsų įmonės vardą ir būtent tą dieną, kai siunčiate laišką, galite ir patys pažiūrėti, daugiausia paieškos per Google bus būtent jūsų vardo, kai žmonės Google rašys jūsų vardą, nors oficialiai jie net netidarė jūsų laišką ir sakytume, lyg ir nesėkmingas buvo siuntimas. Taigi, kaip naudoti tą elektroninio pašto rinkodarą, tai tiesiog būkite naudingi, pažinkite klientą, nebijokite siųsti laiškų, jeigu tie laiškai yra siunčiami naudingi, kaip ten bebūtų keista, siųsti dažniau yra ne taip lengva ir reikia apie tai pagalvoti, siųskite anketas ir turbūt šiam kartui tiek, dabar lauksiu jūsų klausimų. Kas yra efektyviau? Elektroninio pašto rinkodara ar SMS rinkodara? Na, žinoma, aš dirbu su elektroninio pašto rinkodara, tai natūralu, kad mano atsakymas yra elektroninio pašto rinkodara, bet tiesiog dėl kelių dalykų. Vienas dalykas, kad SMS-ą galima labai mažai pasakyti, dažnai tu negali spausti nuorodų ir negali gauti daugiau informacijos, tu negali padaryti pirkimo. Šiuo atveju naujienlaiškiai yra tai, kur tu gali gauti daugiau informacijos, iš karto sureaguoti ir tai nėra kažkokia tekstas tavęs nepriboja.
Lygiai taip pat, kalbant apie vaizdus, kuriuos įpratę matyti klientai, vaizdas labiau negu bet koks tekstas perteikia informaciją. Taigi, žinoma, aš esu už naujienlaiškius, ar ne? Dažnai siunčiam laišką, kurio turinys žinom, kad yra labai naudingas, bet atidarimo procentas nebūna aukštas. Ar galima dėti nelabai susijusi, bet kabinantį subject line? Žinoma, galite pabandyti, aš esu už tai, kad reikia testuoti ir bandyti įvairius dalykus su jūsų klientais, kas veikia vieniems, gali visiškai neveikti kitiems. Mūsų atveju, kuo mes tiksliau pasakome, kas bus viduje, to žmonės labiau spaudžia. Bet bandykite daryti kabinantį subject line ir galbūt į tai klientai labiau sureaguos. Iš kitos pusės, nebūkite tokie tikri, kad jūsų turinys yra toks naudingas. Galbūt pabandykite išsiųsti anketą ir paklausti, kas jiem yra naudinga ir ką klientai norėtų matyti. Galbūt jūs tiesiog intuiciją apgauna ir jūsų auditorija nori kitos informacijos. Sveiki, jeigu komunikacija elektroniniu paštu vykdoma ne pardaviminės kompanijos, o tiesiog komunalinės paslaugas aptarnaujančios įmonės, koks optimalus e-mailų kiekis per mėnesį tokio tipo kompanijoms, kad neįgrįsti klientams? Aš kaip minėjau, nebijokite įgrįsti klientams. Žmonės nereaguoja taip jautriai, kaip mums atrodo, kad jie reaguoja į naujienlaiškus. Jeigu jie nenori skaityti tuo metu, tai tiesiog neskaito. Jeigu jiems netinka turinys, tai jie paspaus ant subscribe, svarbiausia, kad būtų tas mygtukas. Tai labai priklauso, kiek jūs turite turinio ir ką jūs galite pasakyti. Mes rekomenduojame siųsti bent kartą per mėnesį, kaip minėjau, ir tai gali būti labai bendra informacija, tiesiog susijusi su veiklos sritimi, jeigu tai yra kažkokie komunalinės paslaugas teikiant įmonė, tai nežinau, kaip kažkokia susijusi su tai veikla, tai gali būti netgi nuorodos į straipsnius, kuriuos net ne jūs parašėte, o nukreipiančius į kitus tinklalapius, to nebijokite, tiesiog būkite naudingais ir priminkite klientui apie save ir suteikite jam tiesiog teigiamų emocijų, ar ne? Kaip susigrąžinti userius, kurie atsisakė naujienlaiškių? Tiesą sakant, nežinau, ar reikėtų tai daryti. Tiesiog mes dažnai labai daug, labai fokusuojamės ir labai akcentuojame tuos, kurie atsisakė ir reaguojam vos neasmeniškai, kad mano laiško nebenori gauti. Aš sakyčiau, kad pagrindinis akcentas turėtų būti į naujų klientų šitų adresų surinkimą. Natūralu, kartą per metus jūs prarasite apie 20% savo duomenų bazės, nes žmonės keis e-mailus, jie keis darbovietės, dalis jų atsisakys. Tai tiesiog turėkite omeny, kad jūsų duomenų bazė per metus turėtų augti irgi ne mažiau nei 20%. Tai aš sakyčiau, kad labiau akcentuokite, kaip pritraukti tuos, kuriem aktualu jūsų informacija ir kažką jiems siūlykite, nei pergyventi dėl tų, kurie atsisakė, nes jiems matyt tikrai netiko ir nebuvo naudinga ta informacija. Nereaguokite asmeniškai. Ar galima siųsti elektroninius laiškus į viešai prieinamus elektroninius paštus, pavyzdžiui, info eta tralelia, ne? Ar geriau būtų siųsti tik pačiam surimtus elektroninius paštus? Mes nepalaikome siuntimo į info adresus. Mes esame už tai, kad klientas pradžioj parodytų norą, kad jis nori gauti jūsų laiškus ir tas noras yra tai, kad jis pats jums duoda elektroninio pašto adresą ir taip parodo, kad norės iš jūsų kažką gauti. Siuntimas, negavus leidimo, siuntimas į info, tai yra būtent tas paminimas ir tada jis tikrai bus teikyrus. Ir aš sakyčiau, kad yra labai neigiamai veikia būtent prekės ženklo reputacija, nes žmonėms tai yra neigiamos emocijos, kad aš neprašiau, aš nenoriu. Ir tu siunti, tai aš sakyčiau, geriau vis tik tikrai pabandykite gauti gal net mažiau tų klientų, bet būtent tų, kuriem ta informacija aktuali ir dirbkite su tais, kuriem reikia jūsų paslaugų. Kiek efektyvi elektroninio pašto rinkodara B2B verslas verslui segmente? Prezentacijoje nebuvo nei vieno pavyzdžio. Tikrai nėra sudėtinga sukurti naujienlaiškį apie kavą, kiną, knygas ir taip toliau.
B2B segmente verslas verslui temos yra labiau sudėtingos. Vizualiai jas pateikti reikia labiau pagalvoti ir pasistengti. Ar turite gerų sektinų lietuviškų pavyzdžių verslas verslui segmente? Na, verslas verslui segmente, tai pavyzdžiai buvo turbūt mūsų, mes dirbame su verslu, ar ne? Mūsų didžioji dalis klientų yra nelietuviai, todėl aš šiandien stengiuosi rodyti lietuvių pavyzdžius, bet taip jūs teisus, kad tai bus, tai yra sudėtingiau ir tie laiškai, kurie verslas verslų yra netgi šiek tiek mažiau skaitomi, bet manau tiesiog lygiai taip pat supraskite, kad už to verslo irgi stovi žmogus, kuriam yra kažkas aktualu ir jeigu jis naudojasi jūsų paslaugom, tai bandykite pagalvoti, kaip dar jam padėti, kad jis tai galėtų daryti, būtent veikti tos ir tie sėkmingai ir galbūt tai gali būti kažkokie patarimai. Tai bus galbūt ne taip vizualu, bet kartais užtenka tiesiog būti naudingam, pasirašyti vardu, įdėti savo nuotrauką ir taip jau būsite artimesni su klientu, nei jūsų konkurentai tikriausiai, ar ne? Jūs savo komunikacijoje naudojate anglų kalbą. Ar tai paprasčiau jums, ar jūs prezimuojate, kad visi jūsų klientai moka angliškai? Ir jei įmonė turi svetainę su keturiomis kalbomis, ar verta siūsti naujienlaiškius tą kalbą, kokia žmogus naudojasi, ar siūsti visiems angliškai? Kaip minėjau, iš mūsų 80 tūkstančių klientų didžioji dalis yra užsieniečiai, amerikiečiai. Mes tikrai bandėme siūsti laiškus ir lietuviam, bet tiesiog lietuvių klientų procentas yra toks mažas, kad mes nusprendėme, kad tiesiog neturim tiek resursų, kad siūstume laiškus, sakykime, lietuviam lietuviškai, ar ne. Atsiprašome labai tų, kuriem, sakykime, tai trukdo. Bet manau, kiekvienas verslas pats savo atsako ir pats mato duomenis, ar ne, kurie klientai labiau reaguoja, galiausiai kur jūsų rinka. Tai jeigu mūsų rinka yra Amerika, natūralu, kad mes siunčiame visų pirma savo laiškus angliškai ir dažniau bendravom galbūt anglų kalba. Kokiais kriterijais vadovaujantis reikėtų grupuoti savo klientus? Esame viešbutis teikiantis apgyvendinimo spa nedidelių konferencijų organizavimo paslaugas. Turime įvairiakalbių klientų su labai skirtingais apsilankimo tikslais. Na, jūsų atveju turbūt vis tik kalba, aišku, yra labai svarbu. Ir jeigu jūsų klientai yra, sakykime, galbūt vieni yra rusakalbiai, kai kurie anglakalbiai, tai galbūt pagal tai galite daryti, galbūt tas turinys gali būti panašus, bet siūsti galbūt trim kalbom, ne, lietuviam, angliškai ir angliškai kažkokiam iš vakarų Europos auditorija ir rusų kalba. Galite taip pat padaryti apklausą savo klientų ir paklausti, kaip jam būtų patogiau gauti informaciją. Tiesiog aš manau, kad žiūrėkite, kiek tų klientų yra ir koks procentas, kaip labai jie pasiskirsto. Tiesiog, na žinoma, kuo labiau segmentuosite, to daugiau bus darbo, bet tikrai tai pirmą paklauskite, išsiaiškinkite, Ir tada į tai kažkaip sureaguokite vienai per kitaip. Kad aš sakyčiau, kad kalbos yra svarbu, o dėl tų atskirų paslaugų niekada negali žinoti, kada žmogus, galbūt yra žmogus, kuris organizuoja konferencijas, bet nepaisant to laisvalaikį su šeimais taip pat mielai su viešbutyje apsilankytų. Todėl nesakyčiau, kad labai, labai detaliai reikėtų segmentuoti ir vieniem tik tokią informaciją siųsti, kitiem tik kitokią, ar ne? Ar kuriant naujienlaiškį galima daryti du variantus, vienas desktopams, o kitas kitoks turinys mobiliems? Tiesą sakant, nežinau, kodėl reikėtų tai daryti, tai yra gana daug darbo, bet ir ta prasme, jūs niekada neatspėsite, kaip galiausiai jūsų laišką atsidarys, net jeigu jūsų atidarimo procentas, na, kaip taisyklė, dažniausiai tai yra bendrai pasaulinė tendencija, kad yra 50% atsidaro desktopam ir 50% mobiliems. Tai yra tas pats elektroninio pašto adresas, jūs tikrai neatspėsite šiandien jis atsidarė vienai par kitaip. Tiesiog reaguokite į tai, kad jeigu jūsų klientų tikrai didžioji dalis naudojasi mobiliaisiais, kai skaito, tai tiesiog galbūt dėkite daugiau vizualių dalykų, daugiau nuotraukų, mažiau teksto ir kad būtų tiesiog tas patogiau jam skaityti.
bet atskirai siūsti nelabai pavyks, nes tas pats elektroninio pašto adresas, ar ne? Ar yra statistika, kada, kurią dieną, kurią valandą geriausia siūsti naujienlaiškus, kiek tai priklauso nuo temos? Yra statistika bendra, bendrai sako, jog siūsti reikėtų antradienį, ketvirtadienį, bet aš nelabai jie tikiu iš tos pusės, kad jūsų auditoriją jūs pažįstate geriau ir jūs žinote, į ką jie reaguoja labiau. Jeigu mes kalbėtume, pavyzdžiui, apie Amerikos rinką, tai Amerikos rinka laiškų skaito sekmaniais vakarais aktyviausiai, nes tų laiškų gauna ne tiek daug, bet tuo metu jie jau ruošiasi darbu, jau sėdi prie kompiuterio ir skaito laiškus, ar ne? Kalbant apie lietuvius ir Europą, tai sekmadienį vakare mes vis dar neskaitom naujienlaiškių, neatsidarom savo pašto programos, tai tiesiog bandykite įvairius variantus. Mūsų atveju, bent jau mes Lietuvoje pastebėjom, kad klientai mėgsta skaityti mūsų laiškus penktadienį po pietų. Matyt, tai yra toks nusiteikimas, kad gal mažiau dirba ir tiesiog ramiai gali skaityti laiškus. Bet bandykite siūsti skirtingais, skirtingų laikų, skirtingom dienom ir taip atrasite, kas galbūt tinka būtent jūsų klientam. Aš tikrai nemanau, kad yra vienas teisingas atsakymas. Kokie subject geriausiai veikia, kokie pavadinimai, ne, naujienlaiškio. Mes bandėm įvairius variantus ir, kaip minėjau, mums geriausia veikia tai, kad mes parašom labai tiksliai, kas bus naujienlaiškė. Jeigu mes pristatome naują kažkokį feature savo platformos, tai mes taip ir rašom, ar ne? Jeigu mes pristatom geriausius klientų pavyzdžius, tai mes taip ir rašom. Ir būtent tai veikia. Būt labai, labai išradingam, subject line galite pabandyti, bet labai dažnai žmonės įtaria iš karto klastą ir bijo atsidarinėti, ypač jeigu nors kartą jūs parašysite, kažkaip suviliosite, ar ne, kad tai bus pavadimas labas, o paskui atsidarys ir tai bus labai formalus laiškas. Tai jeigu jau bandote žaisti su tais pavadinimais, tai tada bent jau neapgaukite, kad viduje tikrai pamatys, na, nuo ko prasidėjo, koks buvo pavadinimas, ar ne? Nes paskui kitą kartą labai įtariai žiūrėsi visus jūsų laiškus. Norint išsiųsti laišką su GIF ar būtinas dizaineris, ar per jūsų programą galima pasidaryti pačiam? Mūsų programų yra variantas įdėti tiesiog nuorodą YouTube'o ar Vimeo nuorodą ir automatiškai susigeneruoja GIF'as video. Kalbant apie GIF'us padarytus iš nuotraukų, tai labai paprasta padaryti, yra daug, galite tiesiog į Google įvesti, nežinau, make GIF from photos ir tikrai rasite daug programų, jos visos nemokamos, kurios va būtent sudėsite kelias nuotraukas ir jums sugeneruos GIF'ą, kurį vėliau galėsite panaudoti naujienlaiškė. Tai gali būti žinoma dizaineris, galbūt jis tai padarys geriau, bet tikrai nebūtina. Turiu elektroninę parduotuvę, viską darau pati. Jau nespėjau viską gilintis. Ar jūs pilnai parašėte naujienlaiškius, sugeneruojate idėjas ir tekstus? Ne, mes to nedarome. Mes tiesiog turime platformą, kuri leidžia išsiųsti laiškus, leidžia surinkti, yra naujienlaiškių rinkimo formos, ar ne, šitų elektroninių pašto adresų, galiausiai stebėti, kaip sureagavo jūsų klientai, bet ne, mūsų klientai patys turi sugeneruoti idėjas, nuotraukos susirasti ir tai žinoti. Jie geriausiai žino, ką siūsti savo klientą, ar ne? Sveiki, kaip dažnai naujienlaiškį turėtų siūsti verslas verslų įmonių? Vėl nemanau, kad yra teisingas atsakymas, kaip dažnai turėtų. Mes stengiamės saviškiams siūsti kartą per savaitę ir tai nėra taip lengva. Jūs pabandykite siūsti, na, tiesiog pagalvokite, kaip dažnai jūs galėtumėte siūsti. Nes vis tik reikia sugalvoti turinį, jeigu nori būti naudingu, ir nesiūsti kiekvieną kartą pačio naujienlaiškį ir tos pačios žinutės, ar ne, tai tiesiog pagalvokite, kaip dažnai jūs galėtumėte generuoti turinį ir koks jis galėtų būti ir patys savo atsakykite. Aš sakyčiau, kad kartą per savaitę yra, ar kartą per dvi savaitės yra optimalu. Jeigu to turinio tiek daug neturite, tai siūsite kartą per mėnesį, kad tiesiog jūs vis dar būtumėte nu, kažkur tarp, kad klientas jūs matytų, ar ne. Ar verta siūsti laišką pakartotinai tiems, kurie netidarė jo? Mes turime tokią
na, teikiame tokią paslaugą ar ne, ir mūsų klientai gali tai daryti. Aš sakyčiau, kad nereikėtų daryti to visą laiką, nes tai bus labai, labai, tai gali tapti labai įkyru, bet jeigu yra laiškai, kurie svarbus, tai žinoma, galite išsiųsti. Mūsų, kiek mes matome, ką daro klientai, tai kaip taisyklė antras siuntimas tiems, kurie dar neskaitė jūsų laiško, tai sugeneruos pusę buvusio rezultato. Jeigu prieš tai perskaitė 20%, kai siūsite tiem, kurie neskaitė, tai dar 10% žmonių perskaitys jūsų laišką. Ir jeigu jis tikrai toks svarbus, kad reikėtų siūsti du kartus, nieko tame blogo tikrai nėra. Kokius patartumėte naujienlaiškius siūsti, jei esu fotografė? Labai labai ačiū. Tai fotografai iš esmės turbūt dėkingiausia veiklos rytis, nes jūs turite tiek daug turinio ir mes tarp klientų turim tikrai nemažai fotografų, kurie tiesiog dalinasi tuo, ką jie turi, deda savo nuotraukas, kaip priklauso kas kuo užsiema, ar ne, kai kurie kviečia galbūt kažkokias su tom nuotraukom, vieni kviečia į pamoką su jais, kiti siūlo juos pasisamdyti šventėm, tai jeigu jūs, sakykime, fotografuojate šventes, tai natūralu, kad jūsų naujienlaiškių turėtų būti daug gražių, būtent švenčių nuotraukų, įrodančių, kad kaip gerai jūs dirbate. Lygiai taip pat, neužmirškite, aš nebejoju, kad jūs turbūt turite ir Facebook'o puslapį, tai klientam parodykite ir jį, nes naujienlaiškio vis tiek nesiūsite taip dažnai, kaip galbūt atnaujinsite savo Facebook'o puslapį ar savo tinklalapį, kur dedate visas nuotraukas. Tai aš manau, kad labai priklauso tikrai, kuo užsiemate ir ką darote, ar norite mokyti, tai gali būti kažkokie patarimai. Nežinau, fotografuojate vestuves, tai galbūt net patarimai apie vestuves gali būti truputėlį plačiau negu tik fotografija, ar ne? Labai diena, ar gera praktika dėti daug foto, vaizdų į naujienlaiškį ir užtektų vienos nuotraukos ir bandyti patraukti dėmesį tekstu, o ne gražiais vaizdais? Aš esu už tai, kad vis tik nuotraukų, na, geriau viena gera, negu daug įvairių, kurios nelabai aišku, ką pasako. Tekstas taip pat labai veikia, ypač jeigu yra nuoširdus asmeniškas tekstas, žmonės vis dar skaito, nereikia jo bijoti. Ir lygiai taip pat pabandykite išsiųsti ir vienaip, ir kitaip, ir pažiūrėkite, mes lygiai taip pat eksperimentuojame. Kartais tai yra, mes siunčiame tekstinį laišką apie kažką ir nėra jokio vaizdo, kartais mes dedame kažkokį gifą apie tai, kaip kažkokį naują savo feature pristatom, kaip jis veikia, norėdami tai parodyti. Taigi priklauso, ką jūs norite pasakyti ir manau, bandykite ir vieną ir kitą variantą, bet nuotraukų gal geriau mažiau negu daugiau, ar ne? Kaip įtikinti klientą, pavyzdžiui, e-shop'e, kad jiems reikalingas naujienlaiškis. Pas paprasčiausias būdas, tai manau, kad pasiūlyti nuolaidą, banalu, bet veikia. Ir tiesiog sakykite, kad jeigu užsiregistruosite naujienlaiškiui, tai gausite kažkokį nuolaidą pirmam pirkimui. Lygiai taip pat, na nežinau, siūlyti kažkokią informaciją, kurie gausite irgi pirmieji apie kažkokius gautus geidžiamiausius produktus, ką jūs pardavinėjate, ar ne. Ir žinoma, paskui tai darykite. Tai manau, tiesiog pagalvokite, kas jiems aktualu ir išsiūlykite tai. Ir savo parduotuvėje tikrai verta daryti kuo aukščiau būtent elektroninio pašto adresų rinkimo formą, kad klientai tai reaguotų. Ir galite netgi, nežinau, tą patį pop-upą kars nuo karto pabandyti, kuris iššoks, nežinau, po to, kai kažkiek laiko jūsų tinklalapyje klientas praleis. Ar bus galimybė jūsų seminarį išgirsti ateityje, tai tiesiog turbūt rašykite komentaruose, kas jūs domina, ir į tai atsižvelgs galbūt web seminarą ir dar kartelį mane pakvies. O dabar, kaip suprantu, jau turiu atsisveikinti. Tai ačiū visiems už dėmesį ir galbūt iki pasimatymo kitą kartą.